Be kūrybos žmogus esi kaip ir medis be lapų. Nesvarbu, kokia kūrybos forma ta pa žmogų vyksta, bet kūryba žmogui bet kokioj formoje. Ar tai kulinarijai būtų, ar kokiai mechanizacijai, bet vis tiek kūrybinis procesas. Neskaitau, kad dailė būtinai turi užimti vedančiąją vietą. Šiaip va šitoj ekspozicijai, kuri yra įkvėpimo šaltinis, yra tik tai gamta. Nes aš labai mėgstu gamtoj pradėti darbą. Tik gamtoj. Pasirenku, kaip, kurios energetiškai mane traukia ir įkvėpia. Pavyzdžiui, Gondinga buvau nustebęs tiek laiko važinėjus pro Plungį. Nežinau, kad Gondingas piliakalnis koksai. Mano kūryba, nu kaip, aš nu, kiekvieną dieną vis noriu tobulėti. Ir dvasiškai, ir atlikimo išpildyme. Nežinau, pačiam, aš negaliu apie save kažką tai sakyti. Čia tik žiūrovas gali ką nors pakomentuoti. Į to ne kiekvienas darbas būna pavykęs, mažiau pavykęs, daugiau pavykęs. Priklauso nuo daug faktorių. Nu ir nu, kaip tu naktį išmiegojai. Ir tas turi svarą reikšmės. Jeigu namai ir be meno kūrinio, tai jie ir kažkaip sakai nuobodokus, nuobodoki namai. Vis tiek paveikslas formuoja dvasinį aurą ir į jį kaip akumuliatorius, energijos, dvasinės energijos akumuliatorius. Jeigu jis ir pavykęs darbas, žmogus žvilgterėjęs į jį, jiem kažkoks jausmas vis tiek perbėga per jį, per jo pasąmonę. Tom jis ir reikalingas, ne vien tik papuošimui, bet jiem, kad jam siela priimtų, sielai pat.